Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi brolis Astijus iš Švento Pranciškaus Asyžiečio vienuolyno. Trečiadienis, kovo 13 diena. Ir šios dienos skaitiniai taip pat yra Evangelija pagal Joną, 11 skyrius. Tikrai kalbama jau apie mirusiųjų prisikėlimą, kaip tėvas prikelia numirusius ir juos atgaivina, taip ir sūnus grąžina gyvybę, kam tik panorėjęs. Bet aš norėčiau šios Evangelijos paskutinę eilutę perskaityti. Jėzus sako, aš ieškau ne savo valios, bet valios to, kuris mane yra siuntęs. Taigi, Jėzus sako, aš ieškau ne savo valios, bet valios to, kuris yra mane siuntęs. Pamenat, kai mes kalbame maldą Tėve mūsų, mes sakom Tėve mūsų ir vienas šaukinys yra teesie tavo valia. Ir žinote, vis dėlto mūsų tokiame tradicinėme gyvenime, kartais iš vyresniosios kartos mes išgirstame, tokia yra Dievo valia. Atsitiko kažkokia nelaimė, tokia Dievo valia. Susirgo žmogus, ten onkoliga, kokia kita liga ir kartais vyresnieji sako, tokia Dievo valia. Atsitiko vėl kokia nelaimė. Žemaičiai sako, rasi tokia Dievo valia, rasi tokia Dievo valia. Ir iš tiesų tas yra labai klaidingas mąstymas, kad Dievo valia yra mūsų nelaimės, kad Dievo valia yra žemės drebėjimai, kad Dievo valia yra bausti nusidėjėlius, kad Dievo valia yra tarsi keršyti tiems, kurie negyvena pagal Dievo žodį. Iš tiesų tai yra Senasis testamentas. Jėzus būtent yra apreiškia, kas yra tokia Dievo valia, Tėvo valia. Jis mato ligonį, vakar skaitėme, jis nepraėjo pro šalį, jis priejo ir sako, ar nori pagydyti. Dievo valia yra gydyti, Dievo valia yra pakelti, Dievo valia yra suteikti viltį, Dievo valia yra atkurti, atstatyti žmogų. Ir toje Evangelijoje pagal Joną Jėzus tiesiog apreiškia, kas yra Dievo valia. Mano dangiškojo Tėvo valia yra, kad nepražudyčiau nė vieno, kuriuos jis man pavedė, bet kad prikelčiau paskutinėje dieną. Taigi, kai mes kalbame maldą Tėve mūsų ir sakome, teesie tavo valia, tai Tėvo valia yra, kad Jėzus prikeltų mus gyvenimui. Taigi, sukalbėkite šiandien maldą Tėve mūsų ir ištarkite tą sakinį, teesie tavo valia. Mūsų dangiškojo Tėvo valia yra, kad mes gyventume ir kad tas gyvenimas būtų apstus mumise. Taigi, palaiminto trečiadienio, gyvenkite, nes Dievas to labiausiai trokšta. Brolis Astijus iš Švento Pranciškaus Asyžiečio vienuolyno. Gavėnios kelionė.